Diena yra ypatinga diena. Visa Lietuva švenčia atkurtos valstybės šimtmetį. Netrukus lygiai 12 valandą visoje Lietuvoje bus iškeltos Lietuvos valstybės vėliavos. Mes susirinkome visi čia išreikšti pagarbą savo valstybės simboliams – vėliavai ir himnui. Ponios ir ponai, pradedame vėliavos pakelimo ceremonialą. Ir kartu sugiedosime Lietuvos valstybės himną, padedant Pamario orkestrui ir folkloro kolektyvui Darbija. Šalį sujungsintis bažnyčių varpų skambėjimas. Tai bus šiek tiek vėliau, 12:30, ir ši valanda buvo pasirinkta neatsitiktinai. Todėl, kad lygiai prieš 100 metų, 12:30, dabartiniuose signatarų namuose buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas. Pirmieji suskambės ypatingai istorinę reikšmę turintis varpai, tai Kauno karo muziejuje esantis Laisvės varpas, kurį 1919 metais padovanojo Amerikos lietuviai. Ir specialiai šimtmečiui išlietas šimtmečio varpas, esantis Trakose. Jiems atsilieps bažnyčių varpai visoje Lietuvoje. Vienu metu skambės net 100 bažnyčių varpai. Šilutėje Šilutės evangelikų liuteronų, Martyno Liuterio bažnyčios varpai, trys Šilutės varpai kviečiantys tikėjimui, vilčiai ir meilė. Ir simboliniai užrašai ant varpų skelbia. Aš stiprinu tikėjimą ir silpų. Artimo meilėje šaukiu, ateičiai viltį aš skelbiu. Na dabar paprašysime Pamario orkestrą, vadovaujama Gražvydo Railos ir folkloro ansamblį Darbija, vadovė Regina Jokubaitytė, atlikti lietuviškų dainų popurį. Ir kad mes galėtumėme čia taip pat sušilti, patrecėti ir, jeigu patik, žinomas, smarkiai paploti.